Nu visai nesuprantu. Dvim piksas. Kur mano patarpurpat? Tu žiūrėk, žiūrėk, kada žalia bus. Čia tavo kažkokia žalia kepurė mėtų. Kie lapai, dokumentai. Nebesuprantu. Va, važiuojam, važiuojam. Tu šiaip mėsą valgai. Nevalgai? Blagai, blagai. Kraujas nusilps, nebeturėsi jėgų. Koks vyras tas, nu ne. Mano žmona tai mats nėra. Oi, kokia didelė. Tu ganuoji, aš vieną turiu. Ganuoji. Kažkur dešrelė nukrito. Gerai, gerai. Išmokai stabdyti. Pirma pavara. Dabar greitai antra. Dabar duodi, pagazuoji, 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 prieki, prieki. Trečia pavara. Tu ar atpažįsti pavarą prie pavaros? Žinai, va pirma į viršų, kita kaimynas apačiuoji, trečia į viršų. Va dabar ketvirta gal ir nereikėjo. Nu, bet gerai, važiuojam. Man tai dažnai sako Marekai. Kaip tu išlieki toks kūdas? Aš tai valgau 5 kartus dienoj. Va, pristabdyk, va, koks general. Va, va, gerai, gerai. Džiaukime. Atsiprašau, labai gerai. Ne prieki, žinai, stabdo. Man sako, Marekai, kaip tu toks kūdas? Toks liesas, va, aš targiai. Suomis. Ne, lietuvis. Kaip tu toks kūdas? 5 kartai dienoj. Viskas, kas tikra. Tu sintetinių bulkų, tokių... Tikra dešra. Tikra dešra. Ir iš karvės papo pienas. Eik tu savo. Tai valgai. Todėl dabar kažkaip pataikė ant mano, žinai, laiko, kai aš turiu už ką. Nu... Tai va, suksim į kairę, kralį pas. Noriu gerai.